Gerai, sveiki visi, labas Mo. Labas. Šioje serijoje šildysime Mo, kur vakar pagamino pizzą. Ne, iš tikrųjų juokauju, pirkom ją, tai dabar Mo parodys kaip. Va, jinai mato tokia yra padžiūvus, o Mo parodys kaip ją padaryti vėl labai skanią. Tai Gerai, įjungiu tą. įjungiam dujinę, Romse. įpilame šiek tiek vandens. Daug pilti nereikia, ar ne? Nereikia čia daug visiškai, Romai, va. Įdėsim pizzą ir sušils tau jinai, va. Uždengsim dangtį ir mažos visai liepsnos. Taip. Va, sumažiname visiškai. Jo, sušils. Va, matote, skiriasi garai. Toks pizzos šildymo būdas yra puikia alternatyva tiems, kurie neturėt mikrobangų krosnelės, tai pažym tokiems kaip mes, nes mes jos neturime. Ir tikrai, pizza išeina labai skani. Galbūt net ir skanesnė negu mikrobangų krosnelė pašildyti. Į blynus gali taip pat Taip, pasišildyti. tikrai galima jau kitus. Taip, pažiūrėkim, kas čia dabar darosi. Va, štai kaip puikiai ta pizza tarytum prisikėlus iš numirusių atrodo. Bet dar truputėlį palaikysim. Na štai, maždaug kaitiname apie 5-6 minutės ant mažiausios įmanomos temperatūros. Ir štai pasižiūrėkit, kaip atrodo. Visai gerai sušilo jau. Taip, tikrai. Skanu. Nu tiesiog kaip nauja pica vos. Taip? Taip. Karšta. Taip. Tai ačiū Mo, kad parodė va tokį žiūrovams patarimą. Gerai. Na ir ką, susitiksime kitą kartą ir aišku, žinoma, žiūrovams dėkui už peržiūrą, už komentavimą, už laikymą ir iki. Iki.